25 years, is it too long or is it too short? It depends from the point of view, but for us, from the Rally Breslau, 25 years is quite a long history. Without stopping, we keep on organizing this magnificent rally, and it stayed throughout all the years. It developed a lot, and here we are with the 25th edition of the Rally Breslau in Poland. Welcome to this event, and yeah, I wish everyone good luck. The 25th edition of the Rally Breslau in Poland. For us, I can go.
Вчера попробовал, выучил ли летать, но нет, еще умеет пока, ли летать, но... пока еще не выучил. Приземляться не попытка тоже не очень удачная. Запрыгнули на горку, а там лежит бревно, и перелетел. Антра diena buvo iš dviejų greičių ruožų. Pirmą greičių ruožą skaudėjo ranka ir dariau daug klaidų, nes buvau susikoncentravęs labiau į skausmą negu į navigaciją. Antrame greičio ruože šiek tiek situacija pasitaisė, klaidų kaip ir nedariau, bet labai, labai ilgai važiavau iš paskos sunkvežimio, iš paskos keturačių ir buvo labai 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 daug dulkių, bet viskas baigėsi kaip ir neblogai, rezultatų dar kol kas nežinau. It's okay. It's okay. Yeah. But my bike not okay. Bike is dead. It's finished.
Он попнул. Может быть и нет, нормально, да? Может нормально. Пиздец. Пыль ничего не видно, пиздец. Он куш. Vakar startavome poligone ketvirtą dieną, buvo labai labai daug dulkių, važiavau iš paskos 2 keturračių. Įvažiavau į sieną dulkių, nepamačiau posūkio, griuvau ir per mane dar pervažiavo keturračius. Motociklą susitvarkiau, bet pats vakariai naktinį ruožą jau nebesugebėjau išvažiuoti ir ralis čia man baigėsi. A lot of turns and there was a lot of whoops, if you know what I mean. Yeah. The road is really whoopsie, I mean it's all wavy and some were really